Akcinė bendrovė Rėkyva ne vienerius metus savo klientus džiugina savo produkciją, natūraliomis durpėmis bei jų substratais. Įmonės darbuotojai noriai patarė, kaip panaudoti durpių mišinius, kurie papildyti trąšomis su mikroelementais, moliu, keramzitu ir perlitu. Akcinė bendrovė Rėkyva jau trečius metus bendrauja su Šiaulių universiteto botanikos sodu. Štai ir vėl mes esame botanikos sode su nuolatiniais savo partneriais ir norėtumėm pasidžiaugti, kad turime tokį produktą švylį, kurį naudojame rododendrams. Ir būtent norėtumėm direktorę paklausti, kaipgi jums sekasi jį panaudoti savo botanikos sode. Norėčiau padėkoti partneriams už tai, kad tikrai mes turime tokį švylį ir geros kokybės švylį ir mūsų rododendrai atsigavo. Jeigu prieš 3 metus mes durpę naudojame įvairesnę, nežiūrėdami, dabar gauname iš jūsų tokį švylį, koks jisai yra tinkamas, priderintas su pH tinkamu, tai mūsų rododendrai pradėjo atsigauti, jie dabar tikrai jau yra gana geros išvaizdos, gausiai žydi ir tikrai yra labai naudinga mums draugauti ir bendradarbiauti ir pabandyti ir įvertinti durpę, arba ir švylį, kuris yra naudojamas būtent šitame rododendrariume. Dabar dar norėčiau parodyti, mes naudojame Rėkyvos durpes ir sėjai. Rėkyvos durpės yra ne tik tai rūgščios, kurios tinka rododendrams, tačiau mes turime ir tokių, kurių yra neutralus rūgštingumas ir naudojama įvairių augalų sėjai. Todėl mūsų patirtis rodo, kad tikrai drąsiai galiu rekomenduoti Rėkyvos durpę naudoti įvairiom reikmėm. Aišku, pasiskaičius, kam jinai tinka. Nusipirksite rododendrams, nepersodinti augalų arba nesėti, bet pagal paskirtį tikrai manau, kad tinkamas substratas naudoti kiekvienam žmogui. Jau ruduo. Artėja dideli šalčiai, todėl mes turime pilnai pasirūpinti, kad mūsų augalėliai juos gerai peržiemotų. Akcinė bendrovė Rėkyva turi nuostabų produktą durpės, kurios yra natūralus produktas, kuris gerai išlaiko drėgmę, išlaiko šilumą. Taip pat jos rūgšti terpė neleidžia veistis parazitams. Šiuo metu akcinė bendrovė Rėkyva yra siūlomas produktas, kuris yra prekiaujamas ypač palankiomis kainomis. Tai durpės supakuotos į 80 litrų maišelius. Daugiametėms gėlėms, azalijoms ir mažiems krūmeliams, spanguolėms labai tinka užpilti durpę mažų sluoksnių, o jautresniems dekoratyviniams krūmams reikėtų šio sluoksnio pilti daugiau, apie 10 cm. Durpės tai yra toks natūralus produktas, kuris pabuvęs per visą žiemą, nebūtina jį pavasarį nuimti. Jis atlieka labai gerą mulčiavimo vaidmenį, taip pat gali būti su lapais geras kompostas. Taip, kad užpylus durpę, jisai tikrai išliks ne tik tai žiemą naudinga, bet ir tai bus labai gera pavasarį, vasarą. Persijojus durpė lieka natūralus produktas švylis. Tai yra tikrai nuostabus produktas apsaugoti augalus žiemai. Tiems augalais, kurie labai jautrus žiemos šalčiams, rekomenduojama gana didelių sluoksnių apdengti jų šaknis. Tai yra atliekama, pavyzdžiui, rododendrams. Akcinė bendrovė Rėkyva šiuo metu turi didelį kiekį lietuviškos natūralios žievės. Tai iš tikrųjų tai gali būti atliekama kaip ir dekoratyvinė danga, kaip ir mulčius. Tačiau, jeigu šitą žievę sumaišysime su švyliu, gauname nuostabų produktą, kuris gali būti ir kaip apdengimas žiemos metu augalo šaknims, gali būti taip pat kaip ir sodinimui skirta terpė. Tai yra rododendrams, šilauogiams, tiems augalams, kurie mėgsta rūgščią terpę. Žievė kartu su švyliu sumaišius. Tai yra nuostabi organinė trąša, kuri reikalinga augalams augti. O jos taip patrešusi, tikrai nuostabiai jūsų rododendrai žydės visą pavasarį.
Durpės ir švylis taip pat yra gera apsauga ir rožėms žiemai apsaugoti. Tiesa, rožės labai mėgsta, kad jos būtų apsaugomos tik tada, kai temperatūra nukrinta daugiau negu -5. Todėl siūlau rožės dengti tik tai tada, kai temperatūra žemiau negu -5. Akcinės bendrovės Rėkyva gaminamų durpių savo sodui galite įsigyti prekybos centruose Maxima ir Senukai.